Taip, apie tą būsimą dvikovą, ko galima tikėtis joje? Aš galvoju, kad reikia tai traktuoti kaip belekų, kaip sakant, kaip eilinės rungtynės. Sakau, labai gaila, kad mes nežaidžiam dėl nieko, jie žaidžia dėl geresnės pozicijos prieš prasidedant play-offam ir sakau, bet iš kitos pusės norim tą gerą Eurolygos sezoną uždaryti irgi su geru pasirodymu. Manau, kad komanda yra tikrai priešais mus tokia, kuri žaidėjams motivacijos neturėtų trūkti, vis dėlto tai komanda, kuri šiai dienai yra penketukė, kuri žaidžia gerą krepšinį ir kuri yra tikrai labai talentinga. Taip kad reikia tikėtis, kad jie eis, vėl bandys, kaip sakant, pasižiūrėti, kur jie yra palyginus su vienais iš geriausių Europos žaidėjų ir su ta komanda ir tikrai jam tikiuosi, kad bus malonu varžytis, paprasčiausiai kovoti ir varžytis su tokia gera komanda. Ar tie Baskonijos pasiekimai kažkiek stebina, tai kaip jie atrodo šiemet? Ne, nestebina, nes tikrai, jeigu paėmų sudėti, yra eilė žaidėjų, kurie, sakykime, yra su NBA potencialu, kurie atėjo iš NBA. Viena iš komandų tikrai, kuri, mano manimu, kiek aš žinau, yra daugiausiai stebima NBA skautų ir taip toliau, kadangi tai, vėlgi sakau, ir Larkinas, ir Hanga, ir Diopas, ir Barnianį, ir Šangelėje, kažkurio, ir Badingeris, ne Badingeris, jisai kažkurio metu jie visi sukosi apie NBA, buvo NBA, galbūt netruošėsi sugrįžti į NBA, taip kad ko jau ko talento jiem netrūksta, tikrai ką ir parodo jų pozicijos pagal pelnamus taškus, pagal atkovotus kamolius, pagal polimo skaičius, pagal rezultatų perdavimų skaičius. Nu, tai yra tikrai gera komanda. Ar galima sakyti, kad ta komanda be Barnianį netgi atrodo geriau negu su juo? Nu, čia turbūt net nėra mūsų nuomonė, jau tą ir skaičiai rodo, kiek aš kiek stebiu ir taip, tai aišku žaidėjas, kuris eilę rungtynių ir didelius periodus buvo traumuotas ir komandai teko žaisti be jo ir, sakykime, kaip atėjo žaidėjas tokiu žvaigždės statusu, tai komanda tikrai nesusilpnėjo ir toliau rodė įspūdingus rezultatus. Ar po praėjusių jūsų rungtynių kažkokia vyko papildoma analizė, kas tenais negerai įvyko? Nu, žinot, analizė yra tokia, kad ją darai po kiekvienų rungtynių, žaidėjams rodai, kur klaidų, bet aš sakau, vėlgi, aš sakiau po penktadienio rungtynių, svarbiausia yra mentalitetas, svarbiausia yra, kaip tu atsineši savo darbą ir mes paprasčiausiai žaisdami Kaune, mes nesiginam. Mes, mūsų skaičiai yra Kaune įspūdingai, yra, aš žaidėjams išvardinu, kiek jie yra prasileidę taškų per rungtynės namuose, tai praktiškai gavosi, kad 5-6 rungtynės virš 85 taškų Žalgiris negali išlošti, taip žaisdami. Mes neturim tiek talento, kad atloštume 85 taškus ir mes kaip einam žaisti Kaune, ar mes norim pasirodyti prieš fanus, ar mes labai dėmesį kreipiam į polimą ir mes paprasčiausiai užmirštam, kad vienintelis šansas mums kažką pasiekti yra dėl komandinių veiksmų, dėl gynybos, dėl didžiulio atsidavimo. Aš jau tą visus metus čia kartoju. Nežinau, išvykose tai kažkiek tai yra geriau. Tikiuosi, kad ir poryt išvykoj biši geriau ginsimės, nes jeigu pradėsim su Baskonija varžytis taškais, tai 20 taškų pralošim. Ar pačios Baskonijos žaidimas dabar kažkiek skiriasi, tarkim, nuo pirmų rungtynių Kaune, nes ar buvo ir permainų sudėti, ir tas Barnianio vaidmuo galbūt kažkiek keičiasi? Jo, ne, nelabai. Nu, aišku, va, tie visi Barnianio pick and rollai, pick and popai, jie tikrai sukelia problemų, bet tada gaunasi, turi kažkokių tai pranašumų kitur. O jų žaidimas ir tie patys akcentai absoliučiai nesiskiria, reikia tikrai stengtis laimėti kovą dėl atšokusių kamuolių, reikia stengtis apginti savo baudos aikštelę nuo pozicinių žaidėjų, ta prasme, prasiveržimų, ar o iš vis pagrindinis dalykas, tai jam neleisti bėgti.
Tai, sakau, daug kas priklausys nuo mūsų polimo irgi, kaip mes paruošim tą polimą, ar mes turėsim gerą įsidėstimą, ar kamuolys judės gerai ir tikrai labai daug priklausys, ar mes nedarysim klaidų. Nes po klaidų jie viską baudžia ir tai buvo pagrindinis dalykas, kodėl mes laimėjom Kaune. Baskonė laimėjo 5-6 pastarųjų rungtynių, krito CSKA, Fenerbahčė, ar tai sako, kad aukščiausios formos dabar Vitorijos komanda? Nežinau, kad, žinote, tas sezonas 30 rungtynių yra, visiems pasitaiko į viršų į apačią, bet tai dabar pastaruoju metu jau tos geros komandos, jau top 6 komandos, netgi top 8, jos tikrai jau nedalina pergalių lengvai, kadangi jiem jau tikrai prasidėjo tas pats sezono įkarštis ir jiem reikia kovoti dėl geresnės pozicijos, dėl namų pranašumo ir tą jos daro, sakau, komanda vėlgi, jinai irgi antrą pusę žaidžia geriau dėl ir kitų faktorių, aš galvoju, vis tiek naujas treneris, filosofijos, tas įdiegimas vis tiek jau kažkiek tai pradeda pasiteisinti, žaidėjai keitėsi, dasidėjo nauji ir La Provitola ir Badingeris, taip pat, nu, sakau, komanda tikrai pernai buvo finaliniam ketvirtė, nenusteptume, kad būtų finaliniam ketvirtė šiais metais. Turnyro lentelės atžvilgių Žalgiris pakil kaip ir nebegali, bet gali nebent nukristi. Jums šitas faktorius kiek nors žaidžia, ar svarbiausia kiti tikslai, ten žaidimo gerinimas, ten problemų šiandien? Ne, svarbiausia, kad sakau, svarbiausia man yra mentalitetas. Vėl įdomu būtų, kad nepaleisti kažkokiu tai neatsipalaiduoti, jeigu pasitaiko geri momentai, jeigu paimti tiek Milaną, tiek Efesą, sakau, turi, man atrodo, abiejose rungtynėse labai greitai plus 11. Ir labai greitai tą plus 11 atiduodam su savom klaidom, su koncentracija ir su tuo pačiu neatsidavimu gynyboje. Jeigu Žalgiris nori laimėti Vitoriją, jeigu nori toliau kilti į viršų, jam reikia paprasčiausiai kreipti dėmesį į gynybą. Polime mes ginklų turim, daugumą rungtynių mes juos surandam, bet mūsų gynyba yra labai į viršų į apačią. Ar tai, kad paskutinės sezono rungtynės trenerio lentelės atžvilgiu nieko nelėmė, gali būti kažkokių pokyčių, sakykim, taip rotacijoje ir to pačiu klausimas dėl Hartenšteino, kaip jam sekasi, kada grįšiu iš Portlando? Hartenšteinas nebus Vitorijoje, Gytis Masiulis negali būti registruotas, Milaknis turi nedidelę problemą su koja, bet sakau, tai eisim 100%, nieko negalvojant, tai yra Eurolygos rungtynės ir sakau, mes turim vis dėlto didžiulį atsakomybę prieš daug ką, prieš sponsorius, prieš klubą, prieš sirgalius, prieš vienas kitą galų galę.